Labą rytą. Čia dabar kas? Kaip kas? Nesupratau. Privati valda, galime filmuoti? Netgi taip. Taip. Labas rytas. Labas rytas. Labas rytas. Labas rytas. Tai atvykau dėl parašų pagalbos planą supažindinimą. Vėl to nesikeisiu. Kaip sakot? Nesikeisiu. Nesirašysit. Nu kas čia per planas vėl? Nu jūs žinot puikiai. Nu pasakykit. Buvo atvykę atvejo vadybininkė, padalinio vadėjo. Aha. Nu ir mes diskutavom ir kalbėjom. Tai dar kart pasakykit, kas čia per... Labai. Tai einam į vidų, mes be trečiųjų asmenų ir be filmavimų mes aptarsim. Ne, čia yra trečiasis asmuo, aš neturiu teisės teikti informaciją. Mūsų privačioje teritorijoje šitas asmuo, mes jį leidėm, taip kad jūs negalite aiškinti. Tai gerai, tai aš dar kartą paklausiu, tai aš likau apgauta, nes jūs man paskambinot iš ryto, abu teigėt kategoriškai, kad jūs nepasirašysite, ne? Ar buvo šitai? Tai jūs pati atvažiavot, mums pasakėt. Aš nepasakiau nieko. Sako gerai, tada atvažiuosiu. Ne, aš nepasakiau. Ne, meluokit, jūs pati meluokit. Palauk. Nu, man tą patį sakė. Jūs dabar nemeluokit. Aš žinai, tikrai čia prieš kameras kažkokius filmavimus tikrai neaptarinėsiu to, kas buvo telefonu. Jūs man paskambinot ir pasakėt, mes persigalvojom pasirašysiu. Viską pašnekėti. Jūs pirmą pažiūrėkit, kas yra parašyta. Dėl to, kad iš... Dėl to... Čia nežiūrėsim, žiūrėsim tik be trečiųjų asmenų. O kodėl jūs baiminate? Kodėl jūs tai baiminate? Aš filmuosiu tas vyriškis toliau. Gerai, tai tada baigta kalba. O kodėl jūs tai baiminatės? Kodėl jūs tai baiminatės? Jau buvo neteisėtai vaikas paimtas, be policijos, be... Tai, po įstatymai? Gerai, tai dabar žiūrėkit. Yra skundas taip, kad vaikas buvo mušamas. Kur policija? Kodėl be policijos buvo vaikas paimtas? Aš dar klausiu, Budvyčiau, ar jūs pasirašysit, ar jūs mane eilinį kartą apgavote? Gerai, gerai. Jūs pasiskaitykite, ką ten rašo. Einam be trečių asmenų. Jūs patys pasifilmuokit. Ne, tai gerai, jūs patys pasifilmuokit. Atvyksit į centrą tada ir... Tai aš į vidų neįsim, jūs prašom eikit. O kodėl neįsit? Tai mes į vidų neįsim. Kodėl jūs bėgat? Aš nebėgau, kodėl aš bėgau? Tai jie nori susipažinti su popieriais, kodėl jūs jiems neduodat? Neprovokuokit mane. Aš neprovokuoju, mes klausim. Niekas neprovokuoja jūs vis dėl to. Kodėl neduoda žmonėm paskaityti popierius? Tai aš į vidų ir neįsiu. Jie sutinka, aš į vidų neįnu. Sutinka neįti su visais į vidų. Aš į vidų neįsiu. Ne, ne, sutikit, jūs eikit pasiskaitykit. Mes tik dviesi, ką būsim, jis teis. Nu. Nu. Va, išeina, ponė. Pati šeima sako, kad be manęs eisti vidų, jūs išvažiuojat, ko jūs bijot?